Sveiki, YouTube draugai. Šiandien jungiu kamerą, nes labai seniai mes su jumis nekalbėjom apie mano hobį, tai yra autosportą, lenktynės. Esu nekartą gavęs iš jūsų klausimų, žinučių, tai kaip čia bus, kur kiti metai, koks automobilis ir taip toliau ir panašiai. Tai šiandien vlogiuką ir noriu užkurti šiek tiek apie tai, nes automobilį man pavyko sėkmingai parduoti. Automobilis šiandien iš Vilniaus iškeliauja į Klaipėdą, krausis į laivą ir keliaus toliau. O kaip visą tą reikia dalyką padaryti? Kokie ateities planai? Ir ką toliau mes su autosportu numanę daryti? Aš pabandysiu šiandien trumpai ir aiškiai su jumis pasidalinti, kad gautųsi toks trumpas, aiškus ir sportiškas video. Pirmiausia, tai mano diena šiandien prasidėjo nuo streso, nes šiandien turi mašiną įsikrauti į laivą ir yra tikimybė, kad dėl mūsų, visų biurokratinių dalykų užlaikysim laivą su 100 konteinerių ir gausim milžinišką pretenziją. Arba kitas variantas, tiesiog mūsų automobilis nepapuls į laivą, laivas išplauks ir tada reikės laukti gal vėl mėnesį, gal du, kol vėl atsiras kitas laivas, kuris plukdys mano automobilį į Melburną. Taip, pardaviau automobilį į Australiją. Tai dar kartą galiu pagirti ir pasakyti, kad Race Car Direct, kur buvo patalpintas skelbimas, mokamas skelbimas tikrai veikia ir tenai iš viso pasaulio kreipiasi pirkėjai, nes pirmą automobilį savo Integra, yra irgi kažkur video, pardaviau aš į Katarą, dabar antrą savo šitą automobilį sėkmingai pardaviau į Australiją, į Melbourne. Tai šios dienos stresas pats didžiausias, tai va darbas su tokiais didžiaisiais sąrašais prekių. Tas detalės automobilio, kurios eina į zipą, turim tvarkingai sudėti į konteinerį, turim sudeklaruoti, susverti, ir tada įkrauti automobilį ir jį gerai tenai pritvirtinti. Viską daro kompanija Arius, užklausėm kainos, gavom geresnę kainą iš Lietuvos ekspeditorių, tai Arius davė man berods $3,400, tai yra Lietuva, Klaipėda Melburnas, nes Vilnius, Klaipėda mes aprūpinam transportą, tai yra Dream to Drive'as veža, tada jau Klaipėda Melburnas plaukia laivu, plus tenai bus krova, plus dar kažkokios išlaidos ir Jacobas, taip to pirkėjo vardas, nusprendė apsidrausti automobilį, kad nieko nenutiktų, nenuskestų ir taip toliau, tai dar porą šimtų eurų kainuos jam draudimas. O dabar skambina deklarantas iš Klaipėdos, nes irgi labai pergyvena, kad nepavestumėm tiek Arijaus, tiek linijų ir aišku, kad manęs. Biškį stresuoju, nes Hebra nekelia ragelio, jaunimas, reikia dabar būtinai išskirstyti. Tai yra kur plastikinės detalės, kur metalinės detalės, kur ratai, ratlankiai. Ir viską reikia susverti ir sudeklaruoti. Jeigu mes to nepadarysim, atplaukus į Melburną, muitinė tiesiog atsidarys ir sakys, čia yra nedeklaruoti daiktai, kontrabanda, ačiū labai, kad atvežėt, dar ir kokią baudą įdės. Tai į užsienį pardavimas mašinų visą laiką sudėtingas, nes reikia muitinės procedūras padaryti, dokumentus pasiruošti, visą laiką tam tikri veiksmai yra. Bet kaip matot, tiek Kataras Integra išvažiavus, tiek šitas, ten yra daug didesnė perkamoji galia. Blogiausia tai, kad sužinojau, kad vaikinai sukrovė viską miksu į dėžes, o mes su deklarantais nusprendėm, kad maždaug deklaruosim 4 kodais. Tai yra plastikas, ratlankiai, važiuoklės dalys ir kita. Ir problema yra tame, kad dabar kadangi miksas, tai eiktų viską pasverk, nes yra du kriterijai muitiniai visą laiką. Tai yra svoris, vienetų skaičius ir vertė. 3 galvas, ne? Nežinau, kaip dabar bus padarys. Kaip čia bus viską padaryti, bet iš to, kai suskaičiavom, kiek dalių žmogus gauna ir kiek visko papildomai, manau, kad per pigiai pardavėm automobilį. Už kiek neatskleisiu, praktiškai nesiderėjom. Jisai pirko už skelbimą nurodytą kainą, bet kai suskaičiavom, kiek zipo, kiek kokybiško, gero, nupirkto zipo, tai yra wow. Nu va, tai jau taip gaunasi, kad neatsisveikinu aš savo BMW. Grįžo Regimantas, išleidė, ne? Viskas BMW'as jau lenda į priekabą ir važiuos į Klaipėdą. Nu, esam logistikos profesionalai, bet nepasidarė nei priėmimo perdavimo akto, nei krovinio važtaraščio. Nu, žodžiu, absurdas. Esam tiek apsileidę, kad, žinai, šiaučius, kriaučius ir be batų ir be kelių. Tai, bet aš ne apie tai. Aš apie tai, ką aš planuoju kitų metų sezoną. Tai be abejo, kad planuoju įsigyti vėl automobilį. Jeigu taip sąžiningai ir neslepiant, kadangi mes esam visi savi, tai aš esu jau užsirezervavęs. Vėlgi naują automobilį iš gamyklas.
kita bėda, kad dėl sutrikusių tiekimo grandinių, dėl ten šokių detalių trūkumo, automobilį labai vėluoja ir dėl to jie neėmė iš manęs jokio mokesčio, jeigu šį prieš tai, kaip prieš du metus šitą pirkau, tai aš iš karto iš anksto sumokėjau pinigus ir jau ten galėjau būti kaip užtikrintas, kad atvažiuos. Tai dabar aš turiu tik tai rezervaciją, jie man pagal tą rezervaciją siunčia vis atnaujinimus, kad tenai dabar gamina, dabar ten dar kažkur juda ir taip toliau, bet automobilio ne faktas, kad turėsiu. Tai kol neturi automobilio, tai negali planuotis ir komandos. O kai nesiplanuoji komandos, tai nesiplanuoji ir rėmėjų. Nu žodžiu, bijau, kad šitie metai gali būti sudeginti, o jūs žinot, kad suvažiuoti sezoną reikia ne vieno X7 ir gero ir patikimo rėmėjo, rimto ir greito lenktynininko šalia. Tai visi tie dalykai iš tikrųjų vargina ir biški, kaip sakant, baugina. Nu ką, dabar yra 5 valandos. Ką tik paskutinį kartą kalbėjau su Arijus vadybininkė. Ačiū jiems už kantrybę. Žodžiu, kas netiko. Netiko detalių supakavimas. Vaikinai sudėjo jas šiek tiek bet kaip. Ir dėl to yra rizika, kad jos beplaukiant susigadins. Tai reiškia, reikia perpakuoti. Šiek tiek suvėlavo su detalių sąrašų sudarymu. Dėl to buhalterija tik dabar baiginėja išrašyti sąskaitą už viską. Iki galo, tai yra tokie techniniai dalykai, kurie nedarom kiekvieną dieną. Bet labai gaila, aš su juo neatsisveikinu, bet linkiu tam automobiliui geriausios kloties, o gal dar pasimatysim, nes pirkėjas Jacobas sakė, kad welcome to Australia Grand Prix ir varykim kartu Endurance. Tai galbūt tuoj neužilgo pamatysit Jurgį Endurance kokiam nors būtent Australijai. O jeigu trumpai taip ir aiškiai apibendrinant, tai nebijokit, kad neparduoda čia, plėskit rinkas, krizės visur yra skirtingos, kažkur yra pakilimai, kažkur yra nusileidimai. Visada dažniau parduoti ten, kur mažesnė yra pasiūla, o paklausa yra didelė. Nebijokit daryti užsienio kalbą aprašymų ir ką. Ir bendraukit su pirkėjais, siūlykit, angažuokit juos ir darykit, kaip padarėm ir mes. Tai ką, iki M4 ir laukiam naujo automobilio naujam sezonui.